Sveiki! Šiandien norėčiau pademonstruoti mielę dulkių siurblį be maišelio. Prieš pradėdami naudoti dulkių siurblį, sureguliuokite teleskopinį vamzdį pagal savo ūgį. Taip tausosite nugarą. Tiesiog ištraukite vamzdį ir leiskite jam užsifiksuoti. Jei namuose yra skirtingų tipų grindys, galite naudoti universalų antgalį, kuris labai praktiškas, nes jį galima pritaikyti grindų tipui. Šis nustatymas puikiai tinka kietiems paviršiams. Gerai, pradedame. Kilimui antgalį nustačiau taip, kad šeriai būtų įtraukti. Kad antgalis lengvai slystų, tiesiog nustačiau galios lygį ties kilimo nustatymu. Beje, šioje permatomoje talpykloje galite matyti viską, kas susiurbė dulkių siurblys. Prie dulkių talpyklos integruoti du priedai. Plyšių antgalis tinka labai siauriems tarpams. Su apmušalų šepeteliu galite lengvai pašalinti pūkus ir plaukus nuo baldų. Priedus galima pritvirtinti prie siurbimo vamzdžio arba prie rankenos viršaus. Dabar parodysiu dulkių valymo šepetį. Dulkių valymo šepetys labai praktiškas siurbiant baldus. Su šiuo šepečiu galite valyti daug paviršių. Parketo šepetį naudoju jautrioms kietoms grindims. Šepečiui užsifiksavus vietoje galite pradėti siurbti. Mėgstu naudoti šį šepetį ant parketo grindų, nes jis labai minkštas, tad jų nebraižo. Lanksti jungtis leidžia pasiekti kiekvieną kampelį. Dulkių talpyklai prisipildžius iki ribos max, ją reikia ištuštinti. Norėdami išimti talpyklą, patraukite šią juodą rankenėlę ir išimkite talpyklą. Laikykite talpyklą virš šiukšlių dėžės, tada tiesiog paspauskite geltoną mygtuką ir purvas iškris. Galbūt pastebėjote, kad iš jo beveik nekrinta smulkios dulkės, nes jos renkamos atskiroje talpykloje – smulkių dulkių filtre. Tik šiam smulkių dulkių filtrui smarkiai išsipurvinus, Comfort Clean mygtukas ims šviesti geltonai ir smulkių dulkių filtras bus automatiškai išvalytas. Išgirsite, kai tai atsitiks. Taip pat galite patys įjungti šį valymo procesą, bet kada paspausdami mygtuką. Šio proceso metu dulkių siurblys išsijungs maždaug 20 sekundžių. Po to vėl galėsite siurbti visų pajėgumų. Smulkių dulkių filtrą valyti vandeniu reikia tik maždaug kartą per metus. Tokiu atveju mygtukas ims šviesti raudonai ir dulkių siurblys veiks silpniausių nustatymų. Tiesiog laikykite jį po tekančiu vandeniu ir išskalaukite. Tokiu būdu nepatirsite sąlyčio su smulkiomis dulkėmis. Atkreipkite dėmesį į simbolius ant talpyklos. Filtro negalima valyti šepečiu arba valikliu ir būtina palikti išdžiūti 24 valandas prieš vėl naudojant. Filtrą vėl naudoti galite jam visiškai išdžiūvus. Baigę siurbti, tiesiog suviniokite laidą.
Tada vėl sustumkite teleskopinį vamzdį ir pastatykite grindų šepetį ant dulkių siurblio nugarėlės. Tokiu būdu dulkių siurblį lengva nešti ir sandėliuoti. Tikiuosi, kad sužinojote naudingų patarimų, kuriuos prisiminsite. Jei turite daugiau klausimų arba pasiūlymų, tiesiog apsilankykite Mylė LT tinklalapyje arba mūsų YouTube kanale. Iki pasimatymo!